Tos krito taip kortos, kad sėdime priekį. Jau gerai. Turėjom tik tai 1 valandą persėdimui. Likus 10 minučių iki uždarimo. Hello! Davilė žiauriai bijo filmuoti. Because in the night is 12 days, yes. In the morning 11 days, night 12 days. So one option, cars variant. One option I suggest you, Hyundai Elantra. Okay. With roof. Ska? Automatic, very good car. 2023. Cool Jetta. 2025. Tai mašina kainavo 275 eurai, 11 dienų. Ir ką? Nu ir ką, žiūrėsim. Galvoju, kad gal nepraeisi, bet galbūt betonuotą. Tai va, tai, nu, Marokė nenuskemino, gal ir Albanijoje nenuskemins. Turėtų nenuskemint. Sakiau, aišku, mažiau filmuosiu ir dabar jau filmuoju kiekvienu krūmu. Žiūrėt, koks krūmelis. Čia tas taiko ženklas arba Merso ženklas, 1 iš 2. Tai matau, kad braidimą jau yra. Taigi čia yra mūsų Jetta. Tėvai įdėdų žemė. Pasiėmėm savo Jettą. Sėdam į mašiną. Tai jo, pirmi kilometrai. Tai dar taip nedrąsiai, paskui va taip va įvairuosim. Va taip va, atsipūtė. Tada, aišku, davė mašiną visiškai be kuro, tai dabar bandysim rasti degalinę. Kažkiek pailsėjom, pamiegojom valandą ir atvarėm vakare prie tokios... Kas čia skaitosi? Čia aš skaičiu arba pilis, arba... Ne pilis, čia maldykla, šventykla kažkokia. Ką prasideda malda, tikėtina. Aikštė, kurią norėjau pradžiai atsivesti. Atsivežė mane į aikštę. Pasižiūrėsim, kas gero šitoje aikštėje. Bet va, yra laužiukas, galima tiesiog aikštėje atsisėsti prie laužo. Pasišildyti, mest smilkalą, kokį, aišku, kažkas įmetė popieriaus. Hello, please, one beer. Ką? Mes atsikėlėme ir išvažiuojame iš savo tokių apartamentų. Aišku, 30 eurų kainavo, nebrangiai, bet visai tvarkinga. Už tokią kainą turbūt geriausia, ką esam turėję per savo kelionės istoriją. Privatus kiemukas. Paliktas automobilis saugiai, lovytė, tualetas, dušas, 2 tualetai, ir ką, šiandien važiuosime Krūją, miestelį, tenai turgų pamatysime, dar ten dalykų pamatysime. Vakar buvom sutikę lietuvį, kuris čia iš Belgijos atskrido, tai su juo ten pasėdėjom vakare. Susitarėm, kad jis mums paliks savo SIM kortelę, kurią čia nusipirko su daug interneto, nes jis išvažiuoja, tai jam tikrai nereikia. Tai nusprendėm, kad paliktų mums kažkur prie oro uosto, tai bus misija dar rasti tą kortelę. Tai šiandien tokią dieną. Nu toks, kaip ten tas žodis, nenuspėjamas, neprognozuojamas. Tokie keliai prasideda, kur galite tiesiog nukristi į apačią. Aišku, dar manau, tik laukia iššūkiai. Nieko. Pavažiuosim. Tai tokiu tiltuku lėksim. Medinis rimtai. Hello. Tokią pirdukę senelis savo numynę. Medinių tiltų. Nu gal atlaikys, kaip manot? Tudės biškai papūsios, bet turbūt reikia važiuoti greičiau, nes pasižiūrėkit, lenta sulūžus, aš čia sustoju vidury, be smegenis. Važiuojam viskas.
kaip tik čia. Ką mes toliau keliaujame link ežeriuko. Radome grybų. Grybai. Valgomi. Aš kažkaip man atrodo, kad šitie tikrai bus valgomi. Labai panašus į kazlėkus mūsiškius. Kalnų kazlėkas. Kalnų Dvinukai? Taip, čia dvinukai. Kalnų kazlėkas. O, nemažai čia. Jeigu jam pasikep jau. Bet paliksim. Paliksim. Tuos dvinukus ištraukiam. Sudėtinga čia su tais keliais. Bet vaizdai geri. Ir šilta. Gal degę grįšim. Va, tenai jau matosi ežeriukas. Sargiai reikia nenukrist. Nenukrist ant peklų. O, tešlynai. Einam link ežero. Toliau. Visai gerai atrodo čia viskas. Vietiniai. Hello. Na ką, loja šunys ant mūsų. Strukinėjusi žemę tenka eit. Sakau dabar, kad neitume ir smigtume, paskui įsmingam, pavyzdžiui. Gerai atrodo, tas strukinėjusi žemė iš tikrųjų. O, ir batas. Hehehe. Atnešė upę. Turbūt čia... Aha, bet pasižiūrėjau, čia kažkas tai kažkada tai gerai prasmigęs buvo. Reikia gal mums atsargiau jo eit. Ir prisiminiau, kad palikau droną. Tai neišeis paskraidyt. Ir kaip faina čia. Labai noriu dėti ant žemės. Tai ant žolytės. Tai va tokie va čia gražumai. Kai ežeriuko eiti neįmanoma. Toks yra ežeriukas, čia visur toks dumblas. Medžiai tokie, va, žiauriai geri medžiai. Bliava, kaip gerai atrodo. Susitikom maldininką. Šiaip, aišku, ir Lietuvoje jų jau atsiranda. Kaip atėjus atrodo iš veiduko. Radom laukinių vynuogių. Dabar skanaujam. Nu, tikėtina, čia dar biškį pabūsim, va, žiūrėkit. Tokios kekės kabo. Ten dar mačiau medis man yra. Labai skanu. Mačiau turgui tokias prasidavinėjo. Jo, aš ir mačiau. Gal reiks lipti į medį. Prisimonu čia. Jo, būtume žinoję, tai būtume nevalgę vynuogių. Tai žodžiu, priėjome dar medį persimonų. Tokį prinokusį radom. Ir dar va čia pasižiūrėkit, yra granatų. Tai kažkaip tai reikės ir kitų granatų dasibraut. Nu, puota. Nu, kai kurie neprinokia, reikės paieškoti prinokusių. Ką? Pasižiūrėkit, radom. Vėžlio kiautą. Aišku, miręs tas vėžlys, o senai jo nebėra. Sutikom kitą vėžlį. Bet šitas kažkoks tai matosi kovos žymės, kažkas įpuolė. Bet apvertus matau, kad kojytės yra. Viskas yra. Tai net nežinau. Bet matosi iš čia, kad jis pasislėpęs. Duosim vėžliui vandens. Gal jis ištroškęs. Biškį pilkiam čia. Arba mes jį nuskandinsim, aš nežinau. Pasiklydom. Bandom ieškoti dabar. Kaip grįžt iki mašinos. Vandens liko tik tiek. Nedaug. Bet turime jeigu ką granatų. Uždaryk. Lysim dabar šitą skylę. Žąselė. Aš gal eisiu aplink. Visgi radom kelią iki automobilio. Vienas kelias per upę. Ten kažkaip, bet čia tokie tešlynai, nu, be šansų pravažiuoti.
Čia tai dar gal pralėksiu. Nežinau, reikia bandyti. Neužbuksint. Reikia aišku įsivertinti, kaip čia. Agilų labai, negilų. Mašina tai bus šviusa. Bandom per tą? Kuri? Per šitą? Tai labai trumpai papasakosim ir parodysim, kur gyvenam šiandien. Tai čia buvo skaičiuoti pusryčiai, tokia paprasta lovytė, dušas, tualetas. Kas gražiausia, tai turbūt panorama iš čia. Turime tokį vat vaizdą. Nu ir ką. Tai tiek. Ten vat turgus. Ką, šiandien keliausime toliau. Kur tu loji ant manęs? Kas tu padariau? Be mankštos, tai kaip be gyvenimo. Gerai, viskas. Judėsim. Sutikom Reivą. Reivai, kur tu bėgi? Reivai, atsisuk, atsisuk Reivai. Eik tu Reivo sienom taškas. Tai va, tai mes dabar esame čia tokioj... Kaip šitas miestas vadinasi, čia Krūja. Krūja pily. O gyvūniukai turi atsigerti iš kur? Atsigėrė, ne mažylė, atsigėrė. Vaikas geras, atsigėrė. Taip, geras. Būsi mažasis Ly, o tu būsi Ryžas. Gerai, žiūrėkit. Čia yra drons, bandysim paskraidyti čia po jūsų rajoną. Mes čia paskraidysim po... Ką? Ei, su. Bliama, bijau, kad įsikraus pultas. O jeigu įsikraus pultas, nebegrįš man drons namo. It's very good, yes. Yeah, very good vitamin. Daug vitaminų. Vitamina B2 Vitamina B. B, B2 B6. B12, B kažkiek, dar B kažkas. Tai pimpalas gerai stovi nuo jų, taip? Yeah. Good? No? Good. Gerai. How much? 1 euro. Aha, aš tik taip turiu. Oh, yeah, one. Okay, thank you. Oh, danke. Bye. Ką žvengi? Nu ką, atvarėm į turgų. Praseisim, bet nieko gal nepirksim. Aš tokius turėjau, bet aš pamečiau. Nusipirkom padėlkinius sakinukus. Pas mane Reidon užrašyta. Reidon, pas mane turbūt Reibon. Ai, pas mane Tomi. Tokia va, pasižiūrėk, tai čia dabar vaikščiosiu visas. Madingas. Spūdingai eisim dabar. Kažkoks tai. Bet akinių labai reikia iš tikrųjų vairuojant. Lemba nepasiimam. Nu va, ir atsidarė beveik visas turgus. Visi turgautojai. Hello. Oh, wow. Talaia handmade, tradicional. Yeah. Cool. Čia yra vat, audimo staklės. Bet ir audžia savo kietai taip. Girdi, jeigu patinka, nusiperkam, ko tu pa. Ką čia su vienu? Nu tai 2 nusiperkam. Gal dar rasim. Jeigu patinka tau. Brangu. 10 eurų brangu. Nu nežinau, tai iš kiek tu nori. Žodžiu. Nu tai pati pasidaryk tada. Jeigu 10 eurų brangu. Žodžiu, čia Albanijoje keliai, tai yra tokia biški, what the fuck. Ir navigacija grybauja pastoviai. Arba mes grybaujam.
200 metrų. Šiek tiek Ir šilin, žiūrėjau, tarsi. Tai čia kalba tu girdėta? Ypač tokiuose senuose, tai žmonės stoja belia kur, vidury kelių, tai atsistoja tiesiog avarinį įsijungia ir tiek. Bet nieko, teko vairuot man čia visur. Pasimėgausime tokiu nusileidimu gražiu nuo šito miestelio Kruje. Labai primena šiek tiek Teidės nacionalinį parką, kai keliavom Tenerifę ir irgi leidomės nuo Teidės. Tai buvo toks Corona forest miškas, tai labai primena pušelės ir tie kalnai. Nu, bet aišku, čia vis tiek taip šiek tiek. Bet gražu. Čia visai pasivaikščiočiau. Ne, man reikia. Mes sakysim mums. Ką sakysi? Full benzin. Tai va, atidarėme. Supilsime kuro, nes biškį pigiau, pilną baką. Gal dar aišku nereikėjo, bet vis tiek pilama. Dabar mes kažkokių fūrų kvartalę važinėjom, su sunkvežimiu. Čia tik sunkvežimiai ir mes važiuojam. Turistai, va, kur. Karavaca lagūnoje. Čia garočią darau tokį pratimą, kad dingtų pavirklius. Matot, beveik nėra. Ir dar yra keli pratimai veidai. Pamankštinių veidą. Ir cool, paskui būna be pagurklio aišku. Man daug palaus galiu toks. Ir gyvatės įskaitant turbi per naudingą, bet vengiančią žmonių. Vešliai tiek sausumos, tiek jūriniai. Vakar batėm be vešlių ir buvau pagalvojęs apie gyvatės. Nes bridom per tokį mišką, kad duojai ten. Mes radom kelių, mes gerai radom. Ir valgome prie Skadaro ežero. Susakėm žuvat. Sardinijos Skadaro ežero. Karpio. Čia dar karpio įkrų pridėjo. Nu, visai cool. Ragaujam. Žuvytė labai gerai, sveika. Skadarsko ežero, čia prie tokių valčikių atvarėm. Kėdutę, kaip tik papazuot, Dovilė atsisėsk. To Dovilė atsisės, čia iššausim tokią vat gerą fotkę. Pakelsim droną, apskrisim tą pastatą. Prašom, pasižiūrėkit, pozuoja mūsų materytė. Va, dabar tai bent geras kadras, o ten, kur tu fotkinaisi, tai, nu, Dovilė, nu, sorry, bet nesąmonė. O dabar pamatysi, paskui sakysi, o eik tu kokį gerulę fotkulė. Nu? O, labai nice. Čia kaip sakoma, šelinį albumą. Tai viskas. Nieko normalaus nebuvo? Nu ką, šiandien gyvensime, tai vat čia, vat. Aišku, čia toks kiemas, ten įeini per gatvę ir išsinuomama. Tai va, tai čia priimamasis. Čia va, Fenuks guli, gal pasidžiovint. Gerai, kad yra mikrobangė. Tada skalbimo mašina, šaldytuviukas. Galima kažką pasikukinti ant greičio. Nu ir mūsų kambarys bus toks vat. Už 24 eurus, visai gerai. Šiandien su Dovilė mėgausim atskirai. Bet aišku, gal susislinksim, reikia pažiūrėti. Eik, aišku, susislinksim. Tai va. Va, žiūrėk, su kokiu mirsioku važiuoja. Šits tai bagotas, matas, bagotas. Einame tokiu miesteliu prie... Atvarėme į Dievo namus. Pamanifestuosim su Doviliuku, kad gyvenime viskas pavyktų, kas sektųsi. Tai va, duok Dievulį man kantrybės, stiprybės su šitu gražuolį. Gal nori tu ką nors pasakyti? Ne. Irgi žodį. Nenoriu. Dovilė, aš pasakysiu. Doviliai kantrybės su manim Dievulį duok. Nu, papasakau, ką darėjai, ką tik. Taigi mes ką tik nupirkome maisto gyvūnams. Ne.
Pero, kiek paėmė maisto? Oh, yeah! Ir dabar nesutiksim nei vieno šunio. Kaip dažniausiai tai būna. Pasiėmė maisto. Ir nesutiksim nei vieno šunio turbūt. A gal ir sutiksim, kas ten žino. Ir dar šiaip reiktų konkorėžių paragauti mums. O gal ne dabar šito pavalgyti? Ar labai nori? Ne. Ten prie namų buvo, jeigu ką. Nu ką, einam ieškoti šunų? Ne šunų, einam pasivaikščioti. Norėsi vėliau? Įdomu, aš tik vieną norėčiau paragauti, nebent. O čia kepa kukurūzus. Kukurūzus šiaip aš irgi mėgstu. Radome pirmą dogį. Yeah! Yeah, dogį. Tad nevalgy. Nupirkom lievą maistą. Net nevalgo šuo. Pridėk jam daugiau. Jis storas, pasižiūrėk, jis nutukęs. Koks dar maistas, nutukęs šuo, netriaugėja. Jis sako... Užsirinksim visą šunų kvartį. Jo, mes tai čia vaikščiosim vien tik su šunimis. Gerai, draugaujam. Tik! Op! Daug Dovilė jam maistą. Yeah, doggy. Doggy.